patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Sveiki visi, sveikas Vaidai. Labas, Ali. Aš mielai papasakočiau visiems, kaip aš, kokį stresą aš patyriau, nes jinai buvau kinų restorane ir vienas galvijas ten siurbis rūba taip garsiai, kad pasaugo viešpatė, bet mes neturim tokiam smulkiu manom laiko. Jo. Bet aš vis tiek pravėsiu, kaip jisai siurbė. Tai taip, jisai saugęs žmogus ten. Ten penki kokie metai ir siurbė. Tai va, gerai, karo kambarys, klausom. Jo, anyway, mano smulkmena tai yra atitaismas praėjusios laidos. Nieko dramatiško, bet kalbėjom apie Budapešto memorandumą. Uh-huh. Ir ten buvo paminėta iš mano pusės, kad ten ir daugiau yra, ir apie Lietuvą, apie Latviją yra. Tai ne, tai nėra tiesa. Ten tiesiog aš sumaišiau dėl to, kad ten buvo iš esmės jungtinių tautų dokumentai, 3000 kažkelintas tomas, šimtai tų puslapių, virš 400 puslapių ir juose buvo ir Lietuva, ten Latvija panėti atskirai, bet ten ne apie tai. Budapešto memorandumas kaip sutartis yra tam skirta keli puslapiai, nu daugiau negu keli puslapiai skirtimų kalbom. Ir, bet aš, kaip sakoma, stand correct dėl to, kas ten buvo paminėta, nes, sakykai, Babčenko laidos buvo pastebėjimai, kad ten buvo... Aš sakiau, kad ten tik apie brandulinį karą kalbą. Jo, ten iš tikrųjų kalbama ir apie būtent antras punktas, refrain, kad sutartyje šalis sulaiko nuo jėgos naudojimo vieną prieš kitą, konkrečiai prieš Ukrainą, ir ketvirtas punktas taip pat, jeigu yra naudojama jėga ir arba brandoliniai ginklai, tai tada sutarties dalyvės iš karto kreipiasi jungtinių tautų saugumo tarybą, dėl to, kad būtų visą tai sustabdyta. Tai čia tik tai atitaisimu iš mano pusės. Iš to, kas šiandien, tai aišku, kas šią savaitę apie ką visi kalba, tai yra parama Ukrainoje, geros žinios, kranelis atsisuko, parama pajudėjo. Per gerai, kad atrodo tiesa, tokiais atvejais sakoma. Ne tai, kad per gerai, kad atrodo tiesa, netgi yra ta, nu, iš pradžių buvo labai daug pesimizmo ir dabar staiga atsirišo ne tik tai kranelis, bet atsirišo šaltiniai, kurie iki tol tylėjo. Apie tai, kad jau Bidenas slapta nusiuntė gerokai anksčiau atakamsus. Ir aš ką tik mašina važiuodamas nakį klausiau, kuris sakė kaip deklaratyviai, kaip faktą, kad jau kovo mėnesį jau buvo 300 km šitie tai atakai. Čia vis laiką galima skaityti ir tai yra aišku tų pranešimų, glaustų pranešimų, ne tai, kad jų bėda, ar skaitimo bėda, ar suvokimo problema, bet kaip parašo, kad siunčiamos HIMARS amuniciją naudojama, tai HIMARS naudoja skirtingą amuniciją, tiek GLRMS raketas, tiek ir tos pačius atakamsus. Ir kovo mėnesį ten galėjo būti drąsiai būtent atakamsai, galėjo būti to, nu, ta pati bazinė raketa, tos senosios raketos, pačios anksčiausiai pagamintos, ir galėjo būti 300 km versija, vargu ar jinai tenai buvo, bet tikėtina, kad dabar ateis. Ateis ir svarbu yra iš tikrųjų netgi tiek svarbu, arba vis tiek žinoma svarbu, ką jie gaus, ką ukriniečiai gaus, arba gauna, arba gavo, bet kiek gaus ir kaip panaudos. Skaičius šiuo atveju yra labai svarbus ir jau metus, daugiau negu metus, niekur nebūna rašoma apie konkrečius skaičius, kiek gauna. Nes, nu, tai, aišku, ir nėra taip svarbu galbūt, čia mūsų smalsumas yra. Rusai, jeigu žino, tai sužino, kiek gauna, gal ir nežino, turint omeny, kokia ten yra kontrolė. Kiek ten tos kontrolės yra, iš tikrųjų, kontroliuoja konkrečiai patys amerikiečiai ir visi kiti sąjungininkai, kurie per sieną veža iš Žešovo ir kitur į Ukrainą. Tai kas iš gerų naujienų ir ką pripažįsta netgi pats Jake'as Sullivan'as, kad reikšmingas skaičius, kalbant apie atakamsus, reikšmingas. Jeigu mes anksčiau kalbėjome apie 20, tai nu, čia vėlgi interpretacijos klausimas. Gal jam irgi 20 yra reikšminga, gal čia yra bandymas užmaskuoti, sužaisti ir panašiai, bet yra tikimybė vis dėlto, kad reikšmingas skaičius atkeliauja, tai yra tuose paketuose surašyta. Taikinių daug, mes labai visi kažkaip įsivaizduojame, nu vėl tas toksai, nu pat karo pradžios pastimas fanboizmas, kur dabar jau, tai koks čia taikinys, nu tai aišku, kad Kerčės tiltas. Tiltas iš Kerčės, tiksliau, ne iš Kerčės, bet iš Rusijos žemynės dalies į Ukrainą, į okupuotą Krymą ir kad
tai bus pagrindinių taikinių. Tai Kerčės šitas tiltas jau kurį laiką nėra svarbiausias taikinys, karinė prasme, logistinė prasme turint omeny, kad Rusai tiek, kiek jie kontroliuoja, taip kaip jie geležinkeliais gabena sausumą savo visą tai, ką reikia frontui, amuniciją, aišku, pirmiausiai, bet ir pati technika. Dronai, žinoma, tai būtų simbolinis ir bet kuriu atveju tai būtų reikšmingas taikinys nukirsti tą arteriją, bet yra kitų to taikinių pačioje Ukrainoje. Čia tas dalykas yra, kad svarbus išlikęs, ką irgi vėlgi tas pats Čekas Alibinas pripažįsta, kad visą tais su tais pačiais ribojimais, kurie buvo, taip jie anksčiau ir lieka. Ir vėlgi pabrėžia, vėlgi galima netikėti, kad ukrainiečiai tai puikiai supranta ir jie to laikosi. Kad jie to laikosi, tai faktas, nes jie nei Storm Shadow, nei Atakamsų nešaudo į Rusijos teritoriją, jie šaudo ten tik tai, kur Rusai yra okupavę Ukrainos teritoriją. Ja. Tai su Atakamsais, nu gal dar grįšim, nežinau, prie to, nes aišku, svarbu yra ir amunicija, kokios konkrečiai raketos atkeliauti. Mes sakom, kad yra labai svarbu 300 km nuotolis šūvio vietoje 165, kas dabar yra. Taip, tai yra svarbu, galima pasiekti daugiau taikinių iš saugesnio atstumo, pavadinkime taip, turint omeny Rusijos aviacijos ir dronų apskritai bepiločio orlaivių pastaruoju metu tą tokią medžioklę prasidėjusią ukrainiečių pajėgumų, arčiau esančių fronto linijos ir dar netgi toliau, pati Zaporižė, Dnipro, kur buvo atakuoti prieš keletą savaičių. Turime minį, kai ten virš galvų kybo dronai viską filmuoja, tas atakas mato, kai atskrenda Iskanderas ir ištaško. Tai jeigu stacionarius objektus ištaško, tai anksčiau ir vėliau gali pataikyti ir į HIMARS paleidėjus, kas jau vienas atvejis jau mažiausiai buvo, ir sunaikinti kartu su atakams su to pačiu. Tai kad tokių dalykų nebūtų, galima, aišku, leisti iš saugesnio, teoriškai saugesnio atstumo. Ir tas dalykas, kas labai svarbu, aišku, ukrainiečiams, be visiems žinomų artilerijos vedinių poreikio, 155, bet ir 105 mm, sviedinių, kalibrų sviedinių, kadangi jie turi ir tas pačias Lietuvos dovanotas haubicas, jie turi ir amerikietiškas M119, britiškas lengvasis 105 metų, tampumas tai, bet vis dar sunaudojamas fronte, ten, kur yra statinės pozicijos, ten galima naudoti. Tai kalbant apie tuos atakamsus pačius, yra aišku klasteriniai, tie didesnio šūvio nuotolio M139A1, su kuriais tu gali kalti iš saugaus atstumo arba iš didesnio atstumo Rusijos taikiniams esantiems giliau kažkur tai. Nu, tai tarkime, stovykla, bazė, kur yra personalas, kur yra vadavietė ir tu ištaškai visą personalą su šita klasterinė amunicija, arba tai yra vėlgi tie patys sraigtasparniai. Bet norint, čia tas dalykas yra ir Lietuvai iš tikrųjų, ir bet kuriai šaliai, kurios HIMARS turės Baltijos šalims visoms, taip pačiai Lenkijai, norint pataikyti, tu turi turėti žvalgybinius pajėgumus, tu turi turėti nuolatinį gebėjimą nuolat stebėti, sekti taikinį, jį pažymėti, kažkokiu tai būdu užfiksuoti, kad jisai toj pozicijoje yra ir per tą laiką, kai raketa yra duodama komanda, raketa palieka konteinerį ir pasiekia jau taikinį, kad tu turi būti tikras, kad tas taikinys tenais ir bus nebus pajudėjęs. Tai šitas yra labai svarbu. Kita vertus, netmetama versija, kad irgi bus tarp tų raketų, kadangi didelis kiekis raketų tikėtina ateina, tai bus ir tos su jau kovinėmis galvutėmis 25 kg, tai šitas kaip normali aviacinė bomba. Tokio dydžio galvutės, kurios gali tiksliai smokti taikiniams, tai įsivaizduok pastatą kokį nors, kur vėlgi yra rusų štabas. Ir kas dar ateina iš to paketo, kas įdomu iš tikrųjų, tai yra senos, žiauriai senos RIM-7 raketos, tai yra laivyno versija Seasparrow ir jos tikrai yra senos, bet jos ukrainiečiams yra svarbios dėl to, kad jie jas sugebėjo integruoti ant bukų. Tų bukų nėra labai daug, bukai tai yra vidutinio nuotolio 40-30 km. Nuotolio šuvinų sistema, Rusai naujasios versijos turi iki 50 km šuvinų nuotolį, bet yra mobilios sistemos, nes ukrainiečiam fronte be turimų senutėlių hokų, kurie irgi daugiau mažiau mobilus, bet jie ant ratukų. Yra, tiesiog priveži pastatai, turi paskui keisti poziciją. Su buku tu iš karto gali važiuoti, bet bukas yra didesnis, nu aišku, ir pastebėti jį aptikti lengviau, turint omeny dronų saturaciją,
rusiško fronto linijoje, tai bukai jiems buvo ir yra vienas svarbiausių taikinių. Bet ir patiems ukrainiečiam, beje, rusiški bukai, tai čia prie to dar prieisim. Tai šitas amerikietiškas senas raketas ukrainiečiai pritaikė šaudyti būtent nuo bukų. Kiek jie tų pačių paleidėjų turi belikę, numatyti nėra daug ir tikėtis kažkur tai negali daugiau. Kiek jie gali, vat, kas buvo užfiksuota dar pernai ar netgi užpernai, kad raketomis jo pradėjo kai trūkti, kai vietų keturių dėdavo dvi. Bet ėmė trūkti pačių atsarginių dalių, nu, pačioms platformoms, su kuriomis juda. Tai čia yra daug rimtesnė problema, čia amerikiečiai niekas kitas nepadės, nes nelabai kas tokių dalykų turi. Ir ateina tokie dalykai kaip M9 raketos. Tai yra tos raketos, kurias galima teoriškai pagal naujesnes modifikacijas, aš nežinau, kaip Ukrainoje tiksliai yra, bet jas galima įmontuoti ir nasamsus. Tai nežinau, ar ukrainiečiai šitą versiją gali turėti, bet jos taip pat yra pagrindinis artimos kovos, artimo nuotolio ginklas naikintuvams, F-16 konkrečiai. Ir F-16 atėjimą, nepaisant to, kad, nu, kalbam, kad vasarą pasieks pradinį operacinį pajėgumą ukrainiečių pilotų, kurie dabar Rumunijoje treniruojasi, ne tik Rumunija, aišku, tai nu, vasara šiaip visai netoli, kaip pagalvojus, gali būti ir anksčiau galbūt, ten didelio kažko tai stebuklo neverta tikėtis, bet kas ateina, tai kartu šitam amerikiečių pakete, tai yra Precision Aerial Munitions, vėlgi šmarsius bombos, tai gali būti J-Damai arba Payway bombos. Payway. Čia aerodromams. Payway, tai čia yra tos pačios įprastos bombos, tiesiog jų valdymo principas yra senos kartos lazerių. Aha. Pašviečia, naujos kartos ketvirtosios, kurias beje dovanoja Britai savo naujam pakete, irgi Britų paketas yra didelis. Nu, visi mėgsta dabar žaisti tų paketų svorių, kad jisai kuo gražiau atrodytų popierį ir kuo aptakiau, kuo būtų neįmanoma įsiaiškinti, kiek ko tenais bus. Bendras skaičių pasako įspūdinga. Pasako keletą tokių atrazinkų, nu, vat, atkeliavo Payway bombos, ketvirtą modifikaciją, Britų naudojama, Eurofighteriuose, berods Tornado taip pat galėjo naudoti, bet tik tai Britų naudojama. Ir jinai išsiskiria to, kad tu gali ir lazerių, bet tu gali ir vidinį navigaciją užprogramuoti ir tu gali GPS. Mhm. Problema ta, aišku, yra, kad ukrainiečiai neturi tokių orlaivių, nu, Eurofighterių, kuriais galėtų atakuoti taikinius vienas dalykas ir apskritai skraidyti. Integracija šitų bombų į F-16 arba jo labai ukrainietiškus migus arba Su-27 naikintuvus yra klausimas. Ukrainiečiai rodė, kad jie viską praktiškai įmanoma, meistriukų šalis, kurie sugeba, jeigu integruoti senas RIM-7 raketas į bukus, jeigu sugeba Storm Shadow raketas prikabinti prie Su-24 ir Storm Shadow taip pat ateina nauja partija, turint omeny, kad Britai jų daug neturi ir nebegamina. Tai yra labai rimta, nu, rimta, aišku, kiek vėlgi kiekis bus, kiek jie su tuo galės ką padaryti. Bet dar plus, kas ateina Airfield Support Equipment. Na, tai supras, kad tai, kas yra reikalinga iš esmės naikintuvams, padėti žemė, tai ar tai būtų kūro papildymas, ar tai būtų ten temperatūrų nustatymai, aušinimai ir taip toliau, elektronikos, troubleshooteriai, visa tai, ko reikia įguloms sausumoje, kad jie galėtų greitai aptarnauti naikintuvus, jie galėtų greitai kilti nebūtinai iš aerodromų ir galėtų vykdyti savo užduotis tokios, kokios bus priskirtos F-16 užduotis, nes nu, jų nebus daug. Net jeigu kalbam apie 60-70 plus orlaivių ar 40, vis tiek pirmoji partija tai bus 14 ir jie, nu, turint omeny, kad ukrainiečių pilotų nėra tiek daug ir jie negalės tapti vėlgi tą sidabrinę kulką, kaip mėgsta žmonės tikėtis iš, vat, iš tokių Wunderwaffe. Ar tai būtų F-16, ar tai būtų Atakamsai. Nu, nėra jokių stebuklingų ginklų šitame kare ir ties tuo galima vėl pasikartoti, kad nu, reikia nustoti suveikti apie vat, šitos, kad persilaužimus kažkas tai kare vien dėl stebuklingų ginklų, kad tai gali duoti efektą.
ir kaip tą efektą paskui išnaudosi tu sausumoje ar jūroje ar kitur, tai čia yra tada jau karo meno dalykas ir tavo ir išteklių klausimas. Kiek tu turi išteklių toliau skirti, palaikyti tą operacinį tempą ir kiek tu sausumoje gali pasiekti su tuo, ką tu gauni, o gauna ukrainiečiai. Iš pirmo žvilgsnio vėlgi mėgstama tiek viešoje erdvėje, tiek Lietuvoje, ne tik nebūtinai Lietuvoje, pasižiūri į paketą, sako, a, tai palauk, žiūrėkit, Bradley yra šitam pakete, okei, okay, neaišku, koks ten skaičius bus, kelias dešimt, šimtas, svarbu. Ukrainiečiai neteko nemažai Bradley, bet tai yra pakankamai efektyvi kovos pėstininkų mašina, pėstininkų mašina ir pastarnavo labai jiems sėkmingai, bet vėlgi tai nenaudojama taip, kaip naudojama amerikiečių, vakarų šalyse, dažniausiai tai yra pavieniui, vėlgi dėl tų pačių sąlygų, dėl tų pačių operacinių reikalavimų, dėl to paties trūkumo, dėl įvairiausių dalykų, ukrainiečiai juos naudoja kaip ir tankus, naudoja dažniausiai pavieniui remti pėstininkus gynyboje arba polime, kai reikia medžio liniją atakuoti, ištaškyti rusus, kritiniu atveju stoja į mūšį su priešo tankais. Bet, nu, bet čia tokie išimtiniai atvejai, kuriuos mes matome ir žinome iš tų vaizdų, kurie dronais yra pavieniui. Kiek mes nematome, tai mes nematome labai daug ko ir iš tikrųjų čia va, tiek apie pagalbą ateinančią, mes daug ko nežinome. Kada, kur, kaip, kas ateis, ar kas slepiasi po visais tais skaičiais, kokie yra techninė parama, kokie yra, kokios yra atsarginės dalės, kokiems, kam skirtos, nes to reikia. Pavyzdžiui, mes mėgsim kalbėti apie amuniciją, kad jiem trūksta amunicijos, kad ukrainiečiai gali iššaudyti 2000 per dieną svedinių, 1000 per dieną, kai kur svedinių į rusų 10 tūkstančių atsakyti, arba 5000. Bet vamžiai tai turi savo irgi amžių. Iššauna tiek ir tiek svedinių, net ir virš šią ribą. Jie dar šaudo, gali šaudyti nebūtinai dievui langus, bet jie gali galiausiai sprogti. Vadinasi, reikia keisti ir vamžius. Nu, tai tas buvo akivaizdu nuo karo pradžios. Ir vamžiai turėjo lygiai taip pat keliauti. Nebūtinai vien tik tai pabūklai, pavyzdžiui, tas M777, bet ir patys pabūklai. Ir tas galioja visoms haubicoms be išimties. Tai va, tai mes iš tikrųjų dar daug ko nematom, daug ko nežinom, bet iš tos paramos, kas ateina, iš to šeipinimo viso, kaip dabar atrodo, dabar pastaruo metu, vėlgi, vaizdą mes galime klaidingai sudaryti, bent jau aš taip įsivaizduoju, kad aš dabar tai, ką matau, ir tai, ką aš neku, aha, tai jeigu dabar ukrainiečiai iš tų vaizdų, kurie yra, matom, kad jie labai intensyviai atakuoja Rusijos oro gynybos sistemas, medžioja tiesiog, mes labai nuosekliai ir selektyviai taikosi į, atsiprašau, į ilgojo nuotolio, vidutinio nuotolio. Tiek į bukus rusiškus, tiek į S-300, S-400, neveltui tas taikinys Džankovos bazėje buvo atakuotas pirmiausiai. Tam, kad galėtų paskui išlaisvinti galbūt tikėtina savo dovanas, tai reiškia atakamsus, galbūt tuos pačius F-16, vargu, bet galbūt tuos pačius U-24 su naujais Storm Shadow, tam, kad būtų pasiektas kažkoks tai norimas efektas. Ir aš labai tikėčiausi, kad tas efektas, labai norėčiau, kad tas efektas šį kartą būtų ne juodojo, Rusijos juodojo laivyno, juodosios jūros laivyno štabas, kokia nors vadavietė, ne koks nors dar vienas laivas, dėl ko mes visi labai džiaugsimės, bet tai, kad būtų kažkas tai naudingiau, tai kas ukrainiečiams yra svarbu fronte. Tai, kad būtų sausumos pajėgų vadavietė, tai, kad būtų atakos sraigtasparnių bazė, tai, kad būtų naikintuvo bazė ir kad būtų ištaškyta ir kad būtų kuo daugiau rusai netektų tiek technikos, tiek ypač patyrusio personalo, nu, kalbant apie aviaciją. Jiem tai yra svarbu, jie tai irgi turi ribotą kiekį. Ir skaičių, ir čia yra gerokai svarbiau, negu nuskandinti dar vieną kokį nors Rusijos desantinį laivą. Deja, taip yra, mano nuomonė. Ir kai mes žiūrime į tą sąrašą, dažnai vat, tas klausimas kilo, tai kodėl ne Patriotai atkeliavo, kodėl ne tie patys M113, tai skirtingai matyti atsakymą yra, kodėl ne 113, nes jų amerikiečiai dar turi labai daug rezervę. Kaip akmenukų pležė greičiausiai. Jo, ir nes dabar, nu, jeigu matom, kad rusam tai yra labai dėlis trofėjus, čia tas vienas iš Lietuvos dovanotų M113 dabar Rusijoje kaip trofėjus Maskvos parke išstatytas ir atvežtas ir
va čia yra amerikoniškas M113. Tai čia kaip kokia ras tai iš to bataliono, iš kurio buvo ištraukta, nežinau, iš kurio tiesą pasakus, ar iš buvusio algirdiečių čianais yra M113, ar nesvarbu iš tikrųjų, bet vat, tikriausiai įgula netgi galbūt atpažintų iš tam tikrų įbrėžimų, dalių ir panašiai savo buvusio M113. Tai jeigu rusams tokie dalykai verti eksponuoti kaip trofėjai, ar bredlius veža, tą patį leopardą parodyti, nu, okei, mes tą patį darėm, ukrainiečiai tą patį darė pas save Kijeve, vežiojo čia po visą Europą tos tankus ir į Vilnių atvežė, bet nu, vienas dalykas yra Ukrainai, kuri ginasi parodyti, kad mes galim sustabdyti šitą karo mašiną, o vienas dalykas Rusijai tokiai valstybei, kuri dabar savo tankus paverčia važiuojančiom kažkokiam tai daržiniam geležiniam, jeigu matėjai tie Baran tankai su geležiniam apsaugom. Vadino Baran tankais, man nepasigirdo? Jo, kaip Baran, okay. Baran tank. Nu, yra įvairių, yra oficialus NAFO bendruomenės terminas Blatmobil. Blatmobilis. Tiesiog nuo rusiško keiksmažo? Taip, nuo rusiško keiksmažo, okay. Blatmobilis. A, čia žodžiu žaismas Blatmobilio. Okay. Nes tiesiog atrodo kaip pirmo pasaulyno karo vokiškas tankas su savo pabuklu, nes tiesiog viskas dengia mano droną. Dar deda metalinius tokius metalinės užuolaidas, viskas iš esmės nuo dronų. Tai vėlgi, ką tau tai sako, tai nori žmonės rusai išsaugoti tą tanką, kad jo nesunaikintų FPV dronai, nes jie gali žinoti, kad jie kito tanko, tas dalinys, artimiausių metų nesulauks. Mhm. O užduotis tai reikės vykdyti. Ukazas yra vykdyti užduotį užimti tokį ruožą, jūs turite tiek tanko, ne, mes neturim tokio. A man nusispjaut, darykit, ką norit. Nu tada apdeda tą tanką, kad jisai galėtų bent jau į priekį judėti, mobilumo praktiškai nulis, matymo laukas suprastėjęs ir jisai tampa tiesiog važinėjančių pabūklų. Tai, kas iš esmės, kuo paversti ir tankai ir buvo pastaruosius metus, išvažiuoja iš pozicijų, pašaudo keltą kartų į priešo teritoriją, į priešo apkasą arba į priešo techniką ir bėga kuo greičiau nuo dronų, kad netaptų jų taikiniu ir jeigu pasiseka neužvažiuojant minos, tada neišvedamas iš rikiuotės. Nu, taip jau su rusais yra. Tai rusam gali trūkti tankų, ukrainiečiam irgi gali trūkti tankų, bet kai mes sakom, kodėl šitame amerikiečių sąraše nėra tų pačių tankų, Abramsų, kodėl nėra 113, kurie naudingi evakuacijai, kodėl yra Bradley, nu, vat todėl galbūt, kad toks yra, nepamirškime, ir ukrainiečių poreikis. Nes mes dažnai įsivaizduojam, kad jie tarpusavėje nesikalba tenais. Tai jie labai, labai gerai kalbasi tarpusavėje. Nu, tai tokia, nežinau, vieša paslaptis apie savo poreikius, jie nuolat kalbasi to, ko jiem reikia. Amerikiečiai geriausiai iš visų, bene, matyt, žino apie tai, ko ukrainiečiam, kuriam sektoriuje, kokiam daliniui, ko reikia. Ir kai pasako, kad mūsų prioriteto sąraše dabar lemputė dega ties šituo, tai vat į šitą sąrašą ir patenka būtent šitie dalykai. Į kitus sąrašus, kiek jų bebus, o jų nebus labai daug. Turint omeny šitą paketą, kuris palaimina atstovų rūmai, labai greitai pravažiuoja senate, Bideno parašas, važiuojam. Viskas labai gražu, bet nu, jokia paslaptis tikriausia, kad ne 60 milijardų dolerių davė į kišenę ir ne 60 milijardų davė Ukrainai skyrė. Didžioji sumos dalis nukeliavo amerikiečiams, gamintojams, atstatymui šaudmenų, ginkluotės ir taip toliau. Ir Ukrainai iš viso to tenka techniškai nominaliai 23 milijardų vertės dolerių ginkluotės, technikos, amunicijos ir taip toliau įrangos. Ir iš to dar dalis vis tiek keliauja tiesiogiai su tiesioginė parama frontui pačiam nesusijams dalykams, pavyzdžiui, mokymams. Kas yra labai svarbu, kas jiems yra be galo svarbu, ir tai kainuoja pinigus, kaip ir logistika elementari, tai kainuoja pinigus, bet kai mes norime matyti daug patriotų, ko jie prašo, tai patriotai kol kas eina tik tai iš Europos. Ir nu, mes pamatėm, kol kas dar nematom nugesinto to absurdiško teiginio apie 100 patriot sistemų Europoje,
ką mėgsta kartoti vis dar ir Lietuvos žiniasklaidoje dar kartoja, tai tarsi kaip už faktą. Tiesiog, Europa turi 100 sistemų, Petri. Nu, neturi. Nu, pamiršk. Į 50 neturi sistemų. 30 sistemų plus bendroji su moterį. Tai kodėl ne Patriot? Galbūt atsiras Patriot, galbūt atsiras raketos, nes vėlgi tai gamyba užtrunka. Nepamirškim, 500 per mėnesį. Bet kol tai ateis, teks verstis su tom sistemom, kuriam turi. Ir visa tai yra iš esmės skirta stabdymui ir vėlgi tik Ukrainos teritorijoje, ką Salivinas pabrėžė. Ar tai erzina, ar tai atrodo blogai? Jo, tikrai taip. Šiandien, kodėl aš dabar čia netipiškai biškai apsirengęs šitai karo kambario studijai, dėl to, kad aš tiesiai iš pas save laidoju Delfi ir kalbėjausi su buvusiu Trumpo patarėjų nacionalinio saugumo klausimu Džonu Boltu. Tai nedaug ten kalbėjomės, 15 minučių, nieko kažkokio tai stebuklingo, visą pokalbį galima matyti, galima mus išvysti šeštainį vakare, jisai atviras bus visiems. Šeštainį per Delfį su kokariausiam podcastas, 7 valandą vakaro. Ir ką Boltonas sako, jisai kalba pakankamai nusekliai, iškus ten daugiau negu pusantrų metų praleido, daugiausiai be kita vertus, iš visų patarėjų nacionaliniam saugumo klausimų, kalbant apie Trumpo kadenciją, jisai ten turėjo 4 ar 5, kurie ten po truputį vis padirbdavo ir vis atleisdavo, nes netinka. Tai tą patį Boltoną iš pradžių Trumpas kaip visą tai gyrė, paskui arba jie atleido, arba kaip Boltonas pats sako, kad jisai parašė apie atsistatydinimo pareiškimą, nes nebegalėjo daugiau kesti. Kažkas, o tai kodėl tiek laiko praleidai pas Trumpą, nu, vis dėlto tu jį protingas žmogus. Supranti, kad kas yra Trumpas, jeigu dabar sakai, kad Trumpas yra neįgalus, negali valdyti valstybės, nes jis visiškai nesorientuoja, jis nesupranta aljansų svarbos, nesupranta NATO, jo yra dėmesio toks kaip ne tik sutrikimas, bet jisai sugeba priimti informaciją labai labai kukliai ir negeba suvirškinti pakankamai kompleksiškų dalykų. Ir iš esmės džiazuoja, improvizuoja ir nesugeba matyti į priekį toli. Tai, nu, vėl ta pati dainelė, aišku, čia toks pasiteisimas, tai kad tu dirbai su velniu ir aš maniau, kad aš velnę pakeisiu. Man galiausiai neišėjo nieko. Okay. Tai, nu, sorry, aišku, skamba skistai, turėjo savų ambicijų, bet vis dėlto neveltų iš daugelio tenais dirbusių, ta pati istorija išeina įvairiais kampais, kad galbūt manėm, kad kažką pavyks padaryti, nes mes buvome ir būsime tie suaugusi kambaryje, kurie privers pakeisti jį, bet galiausiai truko kantrybę, galiausiai tiesiog pamatėm, kad ne, vis dėlto neįmanoma. Ir nu, sausio 6, aišku, tai irgi parodė, bet aišku, čia tas dalykas yra, nes Boltonas, jis yra senas respublikonas, jisai savina reiganistų ir jisai dirbo juk ir Reigano administracijai, jisai dirbo ir Bušo administracijai ir su Bušo administracijos to karinga Ramsvaldo politika, jisai su Ramsvaldu buvo bičiuliai pakankamai geri ir jisai vis tiek išsiskyrė jo nuomonės požiūris jau tada su tais neokonais vadinamaisiais. Nepaisant to, koks jisai būtų vanagas pats Boltonas. Ir tai, kad jisai vis dėlto pas Trumpą išbuvo tiek laiko, nu tai irgi yra pakankamai iškalbinga. Ir aš nematau priežasčių, kai jisai sako, kad žinoma, kai jisai sako, kad Bidenas yra neką geresnis. Ir jisai pats asmeniškai balsuos už Dicką Cheney, nepaisant to, kad Dickas Cheney nedalyvavo rinkimuose. Jisai tiesiog įrašys į, nu žinai, gali nupaišyti pimpalą, gali įrašyti Dicką Cheney. Nu, tai čia toks dalykas. Tai galėtų bent jau, tu tikiuosi jam patarėjai įrašyti Širinskį, nebūtų žymiai efektyviai. Nu, tai man pamiršau paminėti. Kitą kartą. Ką jisai galėjo Paksą, pavyzdžiui, įrašyti. Bet jisai gal jo nelabai žino. Bet kuriuo atveju, įdomiausia iš to vat, pokalbio su juo, yra tai, kad, na, okei, okay, Bidenas yra blogas kol kas pasirinkimas su savo komanda, su savo deeskalacijos politika ir jisai veda iš esmės prie neišvengimo susidūrimo. Jeigu tu rodai silpnybę, tai tu galiausiai esi vis tiek priverstas kariauti su tais varžovais, kuriuos tu galvoji, kad tu deeskaluosi,
Kita vertus, iš jo aš taip ir neišgirdau, galbūt nelabai ir prispaužiu, nes to laiko nebuvo, labai buvo daug ir žiūrkė sukasi, galvoju, koks kas lasmas, kad tik tai spėčiau su laiku, nes tai yra jų nustatytas laikas. Klausimas iš tikrųjų, kuris sukasi kurį laiką, o kokia yra alternatyva. Tai kai mes sakom, kad duokime Ukrainai viską, ko reikia, kuo greičiau, ko jinai prašo, tai yra tiesa, taip, ir tiek Bideno administracija, tiek kongresas susimovė, per ilgai, per lietai reagavo, per ilgai delsė, per mažai davė, su apribojimais šitais nesveikais davė, vien dėl deeskalacijos politikos, taip, tai visada nusipelno tikrai dermos kritikos. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.